Sveiki visi ir vėl aš ir vėl su savo durnom idėjom. Tai vakaročio šiandien toksai mini projektėlis. Huiznait. Reikia padaryti posūkius, bet tai, kad priekį lempučių nėra, tai negaliu pasitikrinti gale ir šviečia, blėt. Nes degimo jungus nakui. Aišku, skydelis neveikia, degimo jungus, pipsikai, viskas kiti veikia, išskyrus skydelis neveikia. Šviesos visas susidega ir nežinau. Tai jo, bandysim žiūrėti. Pažiūrėsim. Gal ten kažkur yra įkritus lemputė, nežinau. Karočią, žiūrėti. Tai va, karočią, toks vargas vakarėlis. Čia šviesos dega, pipsikas veikia, posūkiai net nereaguoja. Vintikas veikia tenais. Starterė realiai veikia, starterė nėra. Toj turėtų būti greitai. Tai reikia neiškrauti pirmą akumulių. Reikia bandyti žiūrėti, kodėl man tie posūkiai neveikia. Ne man, bet tarkim, kodėl jie neveikia. Šits morcas skendęs buvo. Tai jo, užkalė variklį. Kaip ir matėt per tiktokus, per viską. Jo, viską sudėjom. Kaip ir užsikūrė, kaip ir dirba, bet nedirba taip, kaip reikia jam. Tai jo, reiks po to prisisukti antifryzo šlangą. Jo, ko dar reik? Tiesiog, bandom žiūrėti, nusiemam priekinę lemputę. Priekinę lemputę nusiemam. Čia pasisuka ir įsiema. Bandysim suliest laidus. O gal neliest, blėt. Vis tiek turėtų būti elektra. Ne, tai, blėt. Ar čia jungtukų jau pizda? Realiai sutiksi. Nedirba pagrindinė, va šita būtent realiai. O ko jinai nedirba? Gal ne taip pajungta? Palašė, praeitą kart biškį paregliavęs buvau. Ai, ble, dabar minusinį neturėsiu pasiėmęs. Biškį pareguliavęs čia buvau. Kaip čia yra tas šūdas reguliatorius. Biškį buvau pareguliavęs. Traukiam kryškės mano. Pakeisti kitą pusę. Perkeičiau, blėt, bet vis tiek, man atrodo, neveiks. Neveikia. Karočiui, kai įsiaiškinsiu problemą, grįšiu. Įsiaiškinau problemą. Anksčiau, kai reikėdavo tipo posūkius junginėti, kai anksčiau reikėdavo posūkius junginėti, tai kai jisai užsikurdavo, tada ir įsijungdavo tie posūkiai. O nuo akumo nėra padaryta, kad posūkiai veiktų. Nes nėra nuo akumo pliusas, kad ateitų tiesiai į posūkius. Tai, man atrodo, čia yra padaryta, kad tik užsikūrus veiktų posūkiai, kad neiškrauto akumo, bet tai kaip lempas padarytos, blėt. Tik įjungus degimą, lempos dega. Čia tai padaryta, blėt, kai uždegi lempos dega. Tai jo, blėt. Ir galinė degė, bet netyčia sudužo lemputę. Tai jo. O ko man skydelis neveikia, to man pasakyk dabar. Bet jisai turėtų veikt. Aš tos laidus pajungęs.
Visus. Jisai nors turėtų degti, blet. Ko jisai nedega? Ko jisai gali nedegti? Vandens prisirpta. Kažką buvau vakar pridirbęs su šitais laidais ir skydelis pradėjo degt. Tai aš nesuprantu, kas čia buvo. Čia gal tas laidas? Negali būti. Čia kažkuris laidas. Nu ne, nei vienas laidas neveikia. Palauk, jeigu fiškę ištraukčiau. Palaukit. Fiškę, kad ištraukti labai sunku. Eiktų, na. Po to, kai jie reikės įdėti. Tai čia bus reikalų. Kui, nu, blet, neįsitraukia per trumpas laidas, blet. Tuoj palaukit. Va, ištraukiu. Ir kas čia? Ta provodkė, blet, čia aš pats jungiau, blet. Ir nichuja nieks. Čia gal pliusas koks ateina. Nu, kaip jūs aiškint dabar, ar skydelis veikia? Čia gal kompo klaida? Ne, nu vis tiek degimas jį. Posūkiniai vienas nedega. Jei... O, net nereik. Viskas. Pipsikas neveikia. Vintikas veikia. Kažkuris, man atrodo, šitas yra pipsikas. Aš taip manau, bet negali būti. Kad čia ne pipsikas. Blet. Jeigu čia pipsikas, neveikia. Palaukit. Pajungsiu vėl laidą. Fiškė tokia. Tokia jau sukramtyta ta fiškė. Opa. Žiūrėk. Ne. Kartais būna užsilagina, blet. Tie laidai. Taip turiu padaryti. Kažkas jį. Nebežinau. Nu jo, su tais streiperiais, blet. Ko skydelis, blet, neveikia, man pasakyk. Nu, anksčiau jungdavo, veikdavo, nors užsidegdavo. Neveikia. Kas čia gali būti? Kas čia gali būti? Kas čia dabar gali būti? Aš čia dar padariau tokį dalyką. Jeigu paėmė bėgį jungi, viskas. O, palauk, tai jungsiu. Va, bėgis įjungtas, nebepastumiu. Ir vis tiek jisai suks tą starterį. Va, starteris sukasi. Visi žmonės, atsiminkit. Jungiasi, va tas, palauk, ne iš tos pusės. Ai va, čia toj vietoj visą laiką jungiasi va šitas. Toksai šokoladukas.
ir išeina laidas. Nebūtinai rudas, jisai gali būti raudonas su žaliu, va, būtent šitas. Raudonas su žaliu. Ir jį visą laiką, jeigu nori tipo sankabą įspaudus užvest, jį visą laiką paimkit ir prijunkit tiesiog prie korpuso, nejunkit prie ten. Kaip tipo, kad jisai junta, kad bėgis yra įjungtas ir jisai neleidžia užvesti. Tai visą laiką turėtumėt įsimest bėgį vėl, įsimetat bėgį, kam čia tiek ilgai vargt, va laisvas. Ir karočią, kam tiek vargt, jeigu gali tiesiog va tai va įspaudus sankabą užvesti jų. Tai va, jo, būtinai atsiminkit arba pažiūrėsit mano video, karočią, raudonas su, raudonas su žaliu. Ant kurių būna visai kitokios spalvos, bet būtent iš kur iš čia ateina prie bėgių, kur bėgiai junginėjas. Tai būtinai atsijungkit juos. Ir prisijunkit tiesiog prie paprasto korpuso. Va, laidai prijungti prie korpuso ir tas prijungtas. Ir viskas, ir jums kaip ir bėgis bus ir vis tiek. Viskas. Jisai vis tiek įsikurs. Jeigu tiesiog sankabą paimsit, įspausit, kad jisai nevažiuotų su bėgiu. Ir viskas. Nu. Karočią jo. Tai būtinai atsiminkit, kad tas laidas skirtas, kur jums, kai tipo bėgis yra, neleistų užkurt. Jūs būtinai pasijunkit į korpusą ir viskas. Ir tiesiog sankabą tik jis reikės įspausti ir galėsit užsivest. Ir viskas, ir jisai dirbs. Bet aišku, ant kitų, jeigu ant kiti modeliai, gali būti tie kompai, kur tipo rodo tuos karočią bėgius, kiek yra bėgių. Nu, karočią, junginėjas bėgiai. Ir matot jūs ant ekrano. Nu, tai va. Jeigu tokie, gal eis. Nežinau, bet galit atsijungt, galit po to pasijungt. Kai varysi technikai, nebūtinai pasijunkit, nes čia dabar tikrai nepraeitų techo. Nes dėl tokio šūdo tai tikrai nepraeitų techo. Nes turėtų būti padaryta, kad įspaudi stabdį ir tada gali užkurt. O čia tiesiog va įjungi ir gali kurt su bėgiu, blet. Ir be stabdžių. Tai čia mokinkitės iš manęs geriau, nei iš kitų ten, kur blet mokinasi, nahui. Tai jo, karočią, su jumis buvo Deivis. Ir karočią, jo, blet. Iki kitų kartų. Ate.